Knygelių sijojo, margelės kapojo, tepė sviestelį ir maišė košelę ir visiem dalino. Kam dar? Kad gražus. Kam dar? Kad mažas. Margelė gražiai prašė. Tam dar? Kad kondinėlį nešė. Mūsų košės atėjo paragauti katinėlis patandėjimas ir tupi. Ir sako, nu gal košės tai ką, bet pienelio turit? Ar turit? Turit? Lakom visi pienelį, kaip katinėlis. O kaip katinėlis dainas dainuoja? Bye.
Labas vakaras, nes ką